mintys nekokios iš tikrųjų. Pralaimėtos rungtynės. Pirmas dalykas, kas manęs kaip trenerio netenkina, tai eilė rungtynių. Mes pradedam pralaimėdami pirmą kėlinį labai dideliais skirtumais. Sakykime, pradedant nuo Šiaulių rungtynių, žaidžiant Baltijos lygą ir čianais per didelę prabangą, sakykime, taip leidžiam varžovui atsilikinėdami 10 ir daugiau taškų. Po to dėl kažkokių tai priežasčių susikaupėm ir ta kreivė kyla į viršų, bet pritrūksta tų, sakykime, ir fizinių jėgų. Tai, sakykime, šiai dienai matau tą tokią vieną problemą. O šiaip kovojom iki galo, stengiamės, na, šiek tiek nepavyko pataikyti iš toli, sakykime, savų metimų, bet šiaip žaidimo, sakykime, kovingumu esu patenkintas. Šiandien atrodo spaudimas tikrai davė naudos, varžovai kartais pasimesdavo, sekdavo su jums žaisti. Kaip tai pakomentuotum? Na taip, naudojam spaudimą, bet patys suprantat, kad užspaust tokio lygio komandą su tokiais žaidėjais nėra taip paprasta. Čia ne moksleivių lyga, sakykim, bet džiaugiuosi, kad tai davė mums, sakykim, tokių papildomų jėgų, papildomo stimulo gynyboje, tai taip pasiteisino iš dalies.